Sim, os gambos, né? Ir Devis visų tai. tai. Ir šiandien mes pagalvojom sudaryti naują duosą pavadinimu devintas sezono duosas, kuriame susiję viskas su eventu. Tai yra ta moteris ir tas robotas, su kuriuo buvo eventas. Aš jau ką palikau aprašyme tą eventą, kas nori pažiūrėti, kaip ten viskas vyko. Nu, o ką, mes dabar bandysim paimti Vimą. Šiaip aš manyčiau, Bandysime. bandysim, jo. Kaip matot, gambydas jau yra 111 tier, tai yra žiauriai daug pagal mane. Nu ir šiaip aš manau, kad mes tokioj mapai, kad dar ne arena gerai. O gambydas jau šeštam divizione, kuris yra vadinas kažkas ten lyga. Ir jam grinai dėka Aš mes esu. susib Champion Legend. Tau seka, žinok. Aš tik pirmam divizione. Aš net dar Gal ten dėl to, nesu. kad tu nežaidi arenos. Nu tai jam. Sound efektai čia. Man reikia tave girdėti, o ne sound efektus. Aš jau šiuo nuo trečio sezono žaisiu irgi areną. Kartu su tavimi. Jeigu norėsi nuo pradžių keltis. Nežinau, gal. Okei, okay, aš jau suradau normalų ginklus, tai pompas. O kur tu nulendinai? Netoli nuo tavęs, gali nebijot. Yes, čest. Jeigu mes areną žaistume, tai būtų blogai. Labai blogai. Aš Nes turiu dabar arenai čia reikia tris būti su komandos nariu. jo, bet tai aš tai dabar čia ne arena, kaip tu žinai, tai aš turiu šūdiną O ginklą įsivaizduok, ir kad čia arena mes žaidžiam. wow, koinas. Kas? Koksai? Jis violetinis. A, violetinis. Aš žinau. Oh my god. Please nekeiskit koinai. Tik neįmanoma surinkti XP. Išnyko! Aš nepastebėjau, kad čia žalias tekas. Žiauriai keista. Aš manau, kad granatas galima palikti ir varyti dabar su teku. Su mumis kažkur kažkas lengvina. Aš nemanau. Jau PM 4 čiūvai, what the hell, čia tiesiog toks, žinai, try hard matches. PM 2 čiūvai, įsivaizduok. Dar pirma O tik duona nieko prasidėjo. nespėja. Nu tai jo, dar plius tik kaip pasakyti. Nepraėjo pirmą zoną, o mes jau pemčių liko. O įdomu, man čia galima patekti vat į šitą vat. Nu, dėvičiau Fortnite, aš čia visko gali būti. Yes, patekau Yes, aš. patekau. Pro tavo tokį pratekau. Oh my god, čia visok buvo. O ne. Man Čia reikia visok. brutus visur. Oi, brutus prie manęs. Kur čia durys tau stato? Aš jį pro peilį ir žinai. Nu, Ai, ne, vat patekau, tai šaunu. Patekau į vidų. Dėvi, brutus. Brutuso nebėra. Okei, tada imk kardą. Va, aš matau tave, einam seifą, aš kaip tik į seifą atėjau. Daroma. Aš tada pažiūrėsiu, ką paimt. Lauk. Tada supply. O supply. Mano supply, ufa! O kas Tada jame nors ginklą. buvo? Nieko nebuvo, ten jokio ginklo nebuvo. Ką? Oh my god, bugas. Fortnite bugai šitie. For real, keista žiauriai. Patys matėt mano žiūrovai, kai ten nieko nebuvo. Tai aš paimsiu medikitą. Aš dabar hylus renkam dėl viso pikto, kad O mažinam gal kitą bendač dalį. bazuką geriau paimt? Aš jau 3 medikus turiu, tu ką. Nu, bendač bazuką daug geresnė. Čia yra miniukų. Matsu biškį reikia prasikirt. Ir bus nice. Čia tiksliai nebus šitiem. Skrimsai, tai manau, kad mes tiksliai
nematysim daug čiūvo, taip pat skilvų. Atsigylim. Varyk ten miniukus pirmai išgersi. Okay. Čia šiaip normal ginklai. Gal miniukus paimk, čia žiūri daug yra, šeši ar čia kiek. Keturi. Aš šedau, nukinau tą botą. Ok, palauk. Nuk man jį nukinė. Visas, ok, ok. Mama, dėsit. Oh my okay. God. Tai žinot, toks spamas jau. Vaikė, tik tai nenumirk, please. Tavo jeigu ką buvo taip šuko. Oh my god, aš knokinau su dviem čipyliku. Aš tau turiu miniukų du. Man nereikėjo to daryti. O galbė. Aš laikau, aš tau laikau, jei nepadarys jau. Imk du miniukus gerk. Okei. Okay. Kur pas mane vieta atsirado? Ai, granatas išnaudojau, nu okei. Okay. Tau kievi snaiperi, reikia greit sakyti. Okei. Okay. Duok. Ateik čia. Vat, 3 heavy snipers paskutinį. Shadow Hedgemaną įrašau. Beveik suspėmino mane, matyt nebėra. Labai iki. Labai jau. Pasižiūrėk, kiek aš čia dėžių primėčiu. Aš turiu neblogą lūtą, man tik reikia SMG amo. Ateik pas... Nu, aš negaliu atleisk, aš minigonui pasilieku. Čia biški yra, čia biški yra. Aš irgi minigono pasiėmė. O davai, galėsim sprint dviesą. Jo, šiaip galima. Aš manau, du medikitus turiu, tu dar miniukų čia, jeigu tavo vietas yra pakeirink 3 ar čia 2. Pas mane 6 yra. O dar amo, šaunu. Sak, pribaigėm jos visus, paėmam jų lūtą. Varam iš čia skrendam. Palo! Čia čestas, man reikia apsirenkai botas. Greitai. Varau apsirenkai. La, kur man čia matsų pasirenkai? Va, matai, is ok, ok. Aš suradau čia slaptą patarį, nu, iš tų tarimų, nu, tokią bazę, kur ten kalbasi visokius. Aptarė, darys man kitai jėbui. Čia manos nieko tokio įdomus. Jaukia vis sniperį auksinį. Oh god. Paprastai aš jau turiu. Ok. Palauk, davai sniperį. Ne, jau užskaitė demį. Vau. Sniperį. Maladies. Varam iš čia, mano vodų jaučiu. Mane pasimga šį dabar. O, no school pabandžiau. Ammo? Mama sėjant, okei, okei. Pasiimk mane, taigi riding ir pasiimk mane. Dar gerai, kad... O tai ne... Aš čia pat pasidėsiu, palauk. Okei. Taip geriau, paprastai, aš nenoriu sriktas par negalėjau. Ten dar čestas yra, palauk. Okei, guys, aš dar turiu jump padą, tai mes jeigu ką įsisaugosim, mes. Na būtų gerai, kad tu man jį duotų. Tai ką. Aš ir įdomu, kad man padai dėtų. Aš žinau, kad mes varom ne į zoną, bet man reikia. Mes ne į... Oh my god. Kam? Čia 3 čestai yra. Ten... Oh my... Dėvi! Dintidin! Nemokiu montažo, tai todėl ar pradėjai dainuot šūdinai. Dabar čestus... Nebijok! Haliavnikas dabar eina čestus pasiimt, nu vau, knokina mane dar kartą per tokį šūdų, kuris nuvarė tenais, tu šūdas esi pilnas. Ačiū tau labai. Aš varau tave vaidžiu. Kur tu? Šūdas tiesiog. Tu ko tenais varėjai? Bet kuril durnas kam? Čestai, nu tai ką? Aš nežinau, kad tu nusinokinsi. Gal. Aš galvoju, kad mes jau ir leidžiamės, o tai nu kažkokius šūdus dar atiduodė man amo. Amo? Aš tau net daugiau duosiu.
Aš tau net tactical atiduosiu, va čia dovanų. Žalį. Aš turiu, man net neįkiu. Žalę. Aš turiu. Ai, nu tada nereikia. Dabar aš skrendu be tavęs. Adios. Ne! Adios, amigo. Valo! Amigo, amigo, eikia. Adios, amigo. Amigo! Kadėmės. Tu suspėjau, oh my god. Aš pats nežinau, kaip aš tai aišku padariau. Supratai, kaip ką aš padariau dabar? Genijus. Arriba! Arriba! Oi. Į high ground varom, į high ground. Arriba! Riba. Riba, riba! Rybo! O kas reiktas pranešti nesimato? Aš apie šitą sakau, kuris ten turi būti. Digri, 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 digri. Tu paimsim du, okei? Kam? Nežinau. Ir taip ten nėra. We got the high ground. Ne, tu ir genijus. Dabar tu ir pavairuok. Dabar... Pavairuok, prašau, tu aš irgi noriu kažką pavykti. Palauk, tu ir pavairuosiu. We got the high ground. Oh my god. Pasėdėk vienas. Porą sekundžių pasėdėk. Duok, duok. Ach, tu šildo šiai yra, o minus gali išmest? Ne. Tu išrinktas vardys yra. Ir kokio banano? Nežinau. Mamma mia, kokio to banano? Lūtinamės. Kokio banano? Lūtinamės. Supras, lūtinkis tu. Mamma mia. Oi, mamma mia, aš kūkai išnaudoju. Pala, reikia patikrinti ar šitas... Jo, šitas reikdas pradės dirbantis. Miniai, eisim tenais, kad aš paimčiau dar šildą, išgerčiau ir būčiau full. Įleisk mane, aš dabar skrysiu, paimsiu. Kam tu jį lauži? Aš irgi palaužiau. Gerai, tik nedamuškio pilnai dabar. Aš einu pasiimsiu biškį ir grįšiu. High groundas bus tame kalne. Ne šit, ne tame, bet... Trylika HP turi sriktas parmės. O šildu tu išgersiu. Ir skrysim. Gidėj šitą sprogimą. Jo, dabar tavęs einam pasiimt ir varysim. Bet tu vairuosi. Šiaip čia buvo big shieldas, nu bet nesvarbu. Aš jau užgėriau tenais viršui. Lip greičiau mums sezoną, jeigu kokiam sekundžiu. Galima visus čestus parašau užbūtin. Nu gyvarom, nu ką tai tavo čestai, mes ir taip gerą lūtą turim. O jeigu aš golden bombą ar skarą išmušiu? Ir ką? A? A? Golden pistolas, ką aš tau sakiau? Pistolas. Tu esi taip mirigano mifik turi, kam tau pistolas? Nu, tai aro galima šiaip naudot. Ten high ground. Oi! Nu, taigi tu šaudai. Problės. Čia nešaudu. Tai šaudyk tu, ko tu nešaudai juos? Kada aš jų nematau, šaudyk jį jau. Viskas nešaudu. Išlendam. Kurie yra? Ja, va tenais. Beteran, beteran. I want my gun. 157 pataikiau, 157 pataikiau. No, say nobody know. Tu žiūrėk, rudaodį.
Ne į baltą jį pataikiau. O ką? Šaudė. Jau užbėgim! Jiems resursus naudoju. Palauk. Bam vieną pateginu. Slaužiau jiems už pedą. Dėl visko, ką aš esu prantį. Man reikėjo tai padaryti. Vat problemytė, aš jų nematau. Aš krentu. Mama, ramybė. Nu tai nekrisk vaikeliu. Tylėk. What? O kur jie yra? Aš net negaliu pataikyti nuokintą čiūvą. Va, damušiau čiūvį. Beveik dabar reikėjau vieną kitą. Kur grindimis ten čiūvas yra? Ištaikau žiaurį. Fuck! Nepataikai? Ne. Tik. Šauk ir aš šausiu. Žadžiau vieną? Dar vieną nužadžiau. Gyvensi, plis? Aš bandau, tai tipo, aš prie tavęs žmogau. Kaip suprasti, negyvensiu. Geras klausimas. 7 kulkos snaipo. Daug pinigų nuo kulkų, plis, jeigu gali. O man ten nedavai, palauk. Pas mane 7, aš nenoriu to naudot. Dabar kulkas. Jie zonai, grinai. Jie ne zonai, tai mes galėsim jūs nusnaipinti, palauk. Ai, go, ai. Tu šaudi, kad aš jo paprastai nematau. Va, jis tuo apačiu, jis jau tenai, jis jau. Jis. Nužadžiau. Jokinai tas galau. Tai jis myrės, jis iš karto myrė. Ten golden ginklus yra. Oi, mane snaipino kažkas. Ar čia tu? Galau. Ne, ten čiūvai. Ir jie apačioj. Ir mes likom 1v. Ten tie patys čiūvai, jeigu ką. Kur mes pradžiojas matėm. Tryhardina čiūvelis. Tryharderį sušifti. Man tik 4 kulkos. Bet šiaip, jeigu jie taip ir darys, mes neišgyvensim jaučiu. Tryharderį sušipti. Oh my god! Mes vos nusnaipinu. Aš matau, neturiu, gali išmokti. O! Mane užskaitė šotą. Okei, aš bijau. Aš bijau iškišti galvą. Palaukit. Au, lady mama. Lemba, jie mane užkniso, jie į zoną eina. Parodik. Jų ten nėra. Jį, vat kur jie? Pažymėk, jau galiu. Jų kolona. 157 pateginau. Kur jie? Aš nematau net jų. Ten. Gal pušint? Nereikia jie tryhardų. Aš nukritu beveik pilnai. Tai jeigu ką gyvas, aš nebeturiu kito jausmo kaip pušint. Pas mane! Oh my god, ką man daryt? Aš dabar lipti negaliu. Mini zonas. Blizas, aš tuoj ateinu. Oh my god, aš negaliu daugiau ateit. Ram vieną, oi! Jie iš mūsų atėmė high ground'o, karočiu. Tada.
Nu tik jeigu aš juos kažkaip pasnaipinsiu. Gražiai. Jie mane pasnaipino. Gal pateikė, ne pasnaipinė. Viskas. Ir jie zonoje dabar. Jaučiu GG's. Greičiausiai. Palauk. Jie lipo va šitom platformom. Mes galim pataikyti. Jo, jie iš galo atėjo, aš suradau laiptus. Čia reikės per zoną gal perlipti, bet kita išėjimo nėra. O nelengviau pasibildint. Aš net matsu net neturiu žmogau. Ką man tada daryt? Jis pamatė, ne. Oh my god, leizas koks. Man 2 HP's. Čia laser beamai. Du, debilai. Aš atsihilinu. 10 sekundžių atsihilinu. Nes neturiu HP. Visa. Laser beamai, du debilai. Nesikeik. Nu čia tryharderiai, jie dar pompo turi violetinį rūks. Nu tai aišku. Botai, blin, dar dėnsina, tipo, tryhard. Nu bet jie padarė double snipe, jiems tada pasiniekė. Tu tai nestebėjai tada, gaunas viskas. Aš stebėjau, jie padarė double snipe. Aha, jie apsisuko, ne? Apsisuko ir laiptus pasistatė į viršų. Gat.